naktį iškovojo visas tris pergales, bet visos trejos rungtynės būdavo atkaklios ir galbūt ne visose rungtynėse, tačiau būdavo vertas, manyčiau, jau ir anksčiau tos pergalės mėtos iš eilės. Prieš tai buvo pergalė prieš Pankus, o prieš tą pergalę taškai. Rezultatas gal kiek ir kuklokas, bet kaip ir minėjau. Pankų atsakymas, Domas Janušonis, lietuviškos ekipos. Na ir taip gavosi, kad dvi geriausiai pasirodžiusios komandos. Ilja, beje, galima paminėti, jog pasižymėjo jau kovo trečią. Čia Kauno ledo rūmose 13 valandą prasidės. Prireiks penktųjų rungtynių kovo 13, jos bus žaidžiamos čia Kaune. Trauma gali būti pakankamai rimta. Kauno City komandos. Šiandien šios dvi komandos savo tą reguliarųjį sezoną. Tokia buvo ir energija, bet galbė ritulį ir perdamas Grybauskui. Šis vienas prieš vartininką. Dar vienas šansas. Dar vienas atodusis Kauno ledo rūmose. Na, dar lieka pirmoje pusėje kiek mažiau nei poro. Buvo ten sumaištyje, kur puikų šansą turėjo Pankai. Neįmuši tu, įmuša tau. Gusevas iš toli ir 2-0. Na, Elektrėnuose ten energijos komandos situacija rungtynėse buvo varžomasi su stipriomis komandomis. Čia Pankų komandos galimybė. Perimtas lygių šiek tiek buvo žemiau nei visos kitos. 8 komandos Pankų komandos. Vėdami atkrintamųjų seriją 3-0. Toks. Aišku, tokia klaida gali kainuoti ir patiems atsivežtą įvartį. Taip ir yra Kostas Gusevas. Priekį. Dabar Vilniaus komandos atsakymas, galimybė šiek tiek. Pankų par galimybė 3 prieš 4, 4 prieš 4 ir atakuojamas yra Martinas Petiul, o dabar viskas ten jau tiesiog. Yra numatyti finalo serijos susitikimai su Airvel Energija. Trejas tarpusio rungtynės prieš Kauno City četvirtakas po vienas iki pasižymėdavo. Šiandien dar yra laiko ir Pankai dabar. Sergejus Pisarenko šiandien gali. Akimas Pisarenko, jo perdamos ir tęsiasi vis dar išpulis. Ir Kauno City pasižymė ketvirtą kartą. Na, jei reikia. Jei reikia Žiemgalės komandos. Jiems to padaryti nepavyko. Dar vienas jų bandymas. Na, dabar jau belieka. Atrodo, kad ir dar vieną šansą turi.